Ukraina, kaip vertinat jūsų grįžtį? Gerai. Aišku, tai yra pirma diena, kada mes visi žaidžiam kartu prie savo sirgalių. Ir visai gerai, vėlgi sakau, kad svarbiausia šiuo metu yra žaidėjų pastangos ir jų fizinis pasiruošimas, tai buvo visai normali. Buvo smagu, sakykime, įvesti žaidimą ir Džeimsą su Maliku ir jie tikrai, matau, pasirodė, kad mes ateityje galim iš jų nemažai tikėtis. Iš kitos pusės žaidėm prieš komandą, kuri tikrai turi labai daug gerų žaidėjų ir kuri, sakykime, šiam momentu nėra labai parankinės, žaidžia absoliučiai kitokį krepšinį, negu mes žaidžiam per treniruotės. Tai buvo smagu biškį kažką pakeisti, kažką naujo ir, sakau, darbas tęsis ir to stengsimės išlošti turnyrą. Bet pakankamai intensyvus iš tikrųjų. Turkijoje nemažai treniravote, tai dabar yra. Taip, tai dabar yra ir prieš sezonas, kada, kaip sakant, žaidėjams reikia sukrauti baterijų. Mes jų nelabai saugojam. Dabar iš kitos pusės, aišku, visi žaidžia daugiau mažiau po lygiai minučių. Taip kad, kaip sakant, vyksta daugiau pasiruošimas į sezoną žiūrint į priekį, negu kad kažką tai rodyti įspūdingo šiuo metu. Legionieriai iš Jungtinių Valstijų supranta komandą. Jo, iš tikrųjų labai įsilėjo normaliai komanda ir aikštelė, ir už aikštelės ribų, kas yra labai svarbu. Ir sakau, reikia jiem laiko. Jie vis tiek pirmas iki Europoje, taip kad kol kas mes jais labai patenkinti. Kaip jūs pasijaučiate? Šiandien buvo pirmą dieną, gana, sakykime, kada nervavausi, nežinau, gal halė ar kažkas tokio. Šiaip tai labai smagu. Sakau, ta visa krepšinio pusė vis tiek, kad ir iš kitokios pozicijos yra labai malonė ir, sakant, labai geras darbas. Jums daug pastangų, vis tiek daug mokytis, daug ruoštis reikia naujas. Iš tikrųjų, su kiekviena diena ruoštis reikia vis mažiau, kažkaip jau ateina kažkokie automatizmai, ką darau ir, aišku, iš kitos pusės vis dėlto tai yra nauja profesija, reikia ją išmokti iš pat pagrindų. Su Gintaru praktiškai bendraujate? Taip, bendraujam praktiškai kiekvieną dieną. Iš tikrųjų, tai daug ką jis palieka mano apsisprendimui, aš informuoju apie kai kurios dalykus, aš jau visai savo ryšį, tada jau priims galutinį sprendimą. Grįžus keisis vis tiek? Kažkiek tai keisis, aišku, bet vis tiek bazė išliks, vis tiek mes sezono tos, kaip sakant, kontūrus mes dėliojom kartu, kaip kad vyksta darbas, tą, ką mes esam jau išsprendę, koks jisai vyks. O rinktinė, daug nervų? Iš tikrųjų, žinokit, dėl kelionės ir Turkijoje ir taip toliau, nelabai aš turėjau galimybių žiūrėti rinktinės. O šiaip tai, ką mes patekom tarp 4 geriausių pasaulyje, kas yra fantastika, dabar reikia stengtis išlošti bronzą. Nežinau, žiūrėsim kaip jo fizinė būklė ir tada priimsim sprendimą. Rytoj tikrai jau? Nežinau.